Ačiū visiems labai susirinkusiems. Tikriausiai, kas aš tokia ir ką aš čia darau, jau žinot, nes aš jūs čia pasikviečiau, nes daugumą jūsų pažįstu arba esat Instagram'e mano sekėjai. Aišku, ilgiausiai laukia mano vaikų, patys paskutiniai svečiai, tokie tikri lipniukai vėlavom, aš vėlavau, mano šeima dar labiau vėlavo. Tai va, o ką aš čia noriu jums papasakoti ir ką noriu pristatyti. Tai iš tikrųjų, prieš lygiai mėnesį, šiandien yra trečia diena, tai reiškia 4 dieną kovo, su vyru skrendant iš Milano, sakau, žinai, jisai snaudė, aš irgi snaudžiau, nusileidom lėktuvų, sakau, man atrodo, kad reikia gal daryti puslapį, sako, tai davai, daryk. Ir praėjo kažkokį porą savaičių maždaug, ir jau puslapis buvo sukurtas, ir jau buvo beveik visai, nu, daug informacijos. Dabar aš jūs stengiuosi pildyti, dėti, klausti jūsų pasiūlymų, ko dar norite ir taip toliau. O aplamai, kodėl aš sugalvau tą puslapį, ne dėl to, kad, nežinau, neturėjau ką veikti su trim vaikais, ar ten kažkas tai ten tokio, bet ten jau nesugalvau, ką čia mėgo, kaip per jų pietų metą arba vakarais užsimti. Bet iš tikrųjų, tai kiekvieną dieną sulaukiant tokių žinučių, kaip pavyzdžiui, iš kur kėdutės, iš kur maitinimo įrankiai, iš kur seilinukai, iš kur rūbai, iš kur dar kažkas tai. Supratau, kad nu, jeigu aš per dieną netrašinėsiu tų porą šimtų žinučių, kiek aš galėsiu laiko praleisti, pavyzdžiui, savo šeimą. Ir tik vyras nebambės vakare, kuo tai tą telefoną lindus, sekundų, kaip žmonėm atrašinėju. Nu, nes viskas taip yra ir iš tikrųjų tai čia yra ir tokios istorijos, tarkime, mūsų neštumo planavimo, mūsų susipažinimo, kur anksčiau aš galbūt ne tiek detaliai viską pasakodavau ir panašiai. Mano puslapis toks dalykas, kad aš noriu pasakyti, kad reikia daryti būtent taip ir kad reikia taip gyventi, taip maitinti vaikus, taip auklės ir dar kažką. Bet ir mano pasidalinimai, mano patirtis ir taip toliau. Mano puslapį nebus ten tyrinėjama, tarkim, 10 paspirtukų, 10 dviračių ar dar kažko tai, o bus įdėta tik tai, ką aš iš daug išbandžiau ir man, pavyzdžiui, tai patiko. Tai nežinau, ar lankėtės mano puslapyje, bet tarkim, yra ir apie kiekvieną vaiką parašyta. Ir aš planuoju, kad viskas kažkuris laikas pildyti, nu, jų raidą, ką jie daro ir taip toliau. Tai yra aktualu irgi mamom, kurios turi tokio pačio amžiaus vaikus. Tinklaraštis irgi, lygiai taip pat šeimos šventės, pavyzdžiui, ar tie mūsų vestuvės, tai ten galit, pavyzdžiui, eiti rasti. Pavyzdžius, kur daryti kvietimus, kur dar kažką. Tas man nereikia googlinti plačiai, o gal, pavyzdžiui, galbūt užsukti mano puslapį ir rasti tas rekomendacijas, kurios yra išbandytos ir kurios jau yra pavykusios, kaip aš sakau. Tuomet produktų testavimas, tai irgi čia bus aprašyti nusilaiko. Aš tiesiog nespėjau iki šios dienos visko padaryti, nes jau vakar man buvo autas, tai jau baigiau belę kaip su klaidom ir klaidų yra, nepykit, aš jas ištaisysiu. Bet bus apie visus žaislus, judėjimo priemonės, aprangą, žodžiu, pavyzdžiui, net ir kažkokius vitaminus vaistus, kuriuos aš naudoju, jeigu jaučiu, kad mane liga kabina, pavyzdžiui, vakar naktį buvo įdėta, ką aš naudoju, top 3 dalykus. Nu, ir viskas yra iš mano gyvenimo ir niekas nėra kažkoks tai, kad viskas būtų nupirta ar dar kažką. Aš naudoju, aš rengiuosi, aš žaidžiu su tais žaislais, su vaikais ir taip toliau. Aišku, fotografai, filmuotojai, va, galite žiūrėti, pamatyti, bus visos nuotraukos, tarkim, kiekvieno fotografo, kuriuos aš esu išbandžius, jų nuotraukos, tai net ir ten galėsit rinktis. Jeigu ne šitie 3 vaikai, tai aš to nepadaryčiau. Jeigu to, tai ne mano vyras, aš irgi to nepadaryčiau. Jeigu ne mano auklė, kuri man padeda kiekvieną dieną nuo 9:30 iki 6:30, aš irgi to nepadaryčiau. Šitas puslapis yra mano pradžia į tai, ką aš planuoju daryti iš tikrųjų po to ir kiek aš turiu su tų idėjų ir su tos idėjos bus čia. Tai visus kviečiu vaišintis, bendraujam, fotkinamės ir žiauriai ačiū jums visiems, kad atėjot. Tai va. Greitą kalbę tokią pavariau.